Aišku, nu, kai pats nesusiduriu su tuo, tai nelabai tai ir kreipi dėmesio. Bet, tarkim, pažįstamų istorijos, kuomet jos tėčiui reikėjo 3 paras perpilinėti kraują nuolatos ir kiek to kraujo reikėjo jam tam vienam ligoniui. Po to tas požiūris į šitą tokią donorystę, tai yra kaip labdara, kaip ta duoklė visuomeniai. Plius tai yra labai didžiulė sveikata vyrams. Tarkim, visi sako, kad moteris gyvena ilgiau. Kodėl josgi gyvena ilgiau? Todėl, kad jos truputėlį nukraujuoja karts nuo karto, kartą per mėnesį. Nu, aš nežinau, čia gal negerai tokio rimtoj laidoj kalbėti, bet iš tikrųjų kaulų čiulpai, jie dirba, jie renovuoja kraują ir kraujas šviežias. O vyrai ilgiau gyvena tie, kurie mušeikos buvo jaunystėj, arba tie, kurie tokie biški bum bum, kur nugriūna nosis, susikraujuoja. Tai aš manau, kad vyrams tai ypatingai yra naudinga ir ne tik save tokį, kaip pilietį įprasminti, ar ne, bet ir sveikatą savo pagerinti. Tai, va, tai aš manau, donorystė tai yra labai šaunu, jo labiau, kad net netikėtina, kažkaip visą laiką to kraujo trūksta. Per metus Lietuvoje reikia 1000 litrų kraujo. Kad būtų išgelbėti žmonės, praradę didelį kiekį kraujo dėl sunkių chirurginių operacijų, patirtų traumų, avarijų, žarnyno kraujavimo ar komplikuoto gydymo. Kraujo perpilimo skiriamas ir kraujo ligomis ar vėžių sergantiems pacientams. Kaip pakvietėt mane atlikti šitą gražią pilietinę nu, kaip pareigą duoti kraujo, tai pirmiausia aš internete suvedžiau. Ką reikia žinoti prieš duodant kraują. Ir iš karto atsivertė labai daug straipsnių ir portalų, ir to paties kraujo centro. Vienu žodžiu, kad reikia labai sočiai pavalgyti. Va čia yra labai geras dalykas. Nes darant kraujo tyrimus, kai juos daraisi, norėdamas sužinoti, kokie jie yra, tai turi nieko nevalgyti visiškai. O čia turi kaip tik prisivalgyti, kad turėtum energijos, vienu žodžiu. Nu, tik tai rūka dėl gal biškai prastai, negalima nieko ten dūmelio jokio prieš tai. Tai va, nu ir aš puikiai nusiteikiau ir galvoju, o kogi ne. Dabar kaip tik esu sveika, sveika, gyvybinga ir baisoka buvo, koks tas jausmas bus, truputėlį, aišku, tas svaigimas. Bet nieko, labai džiaugiuosi, kad mano hemoglobinas geras, viskas gerai ir kad galiu prisidėti. Ir šiaip, aš galvoju, kad būti socialiai atsakingu yra labai rimtas dalykas. Neseniai startavo Nacionalinio kraujo centro projektas Aš dalinuosi gerumu. Nuo šiol kraujo donorai galės ne tik padovanoti gyvybę kitam žmogui, bet dar jiems bus suteikta galimybė atlikti 2x gerą darbą. Šios akcijos esmė yra ta, kad atėjęs dovanoti kraujo donoras turi galimybę padovanoti socialiai pažeidžiamoms vaikų grupėms dovaną. Tai yra bilietai kino teatrą, nepasimdamas jos sau. Iš tiesų, nes tokį dalyką kaip ir jie susižinojo per socialinius tinklapius, po to per Nacionalinio kraujo centro puslapį apie šitą akciją. Ir tai labiau man artimas toks dalykas, kad aš noriu visą laiką paukoti kraujo dėl asmeninių priežasčių, tai yra dėl šeimos situacijos pačios, kad reikia pas mus pastovė to ir kraujo, kiek ir visai Lietuvai. Tai tiesiog norėjau paukoti, o tos dovanos iš tiesų tikrai ne tam skirtos yra, kad savo pasimti ir kažkur nai, jeigu man reikės ar ten kino bilieto, ar ko aš nusipirksiu ir naisiu, tai jau geriau paukosiu tiem žmonėm, kuriem tikrai reikia to. Lietuvoje socialiai pažeidžiamų vaikų, kurie stokoja paramos ir visuomenės pagalbos, yra labai daug. Geresnė situacija su vaikais, kuriuos globoja valstybė, bet ir ten globėjai ir socialiniai darbuotojai sunkiai verčiasi, todėl vaikai turi nepriteklių. Dar sudėtingesnė situacija su 7-18 metų vaikais. Mes stengiamės gyventi labai taupiai ir tai nėra 174 eurai per metus 4 sezonams vaiką aprengti, tai nėra tikrai dideli pinigai, jo labiau, kad vaikai yra augantis. Taip mes persiduodam, kas pasidalinam drabužėliais ar rūbais, kas nuo kito lieka, bet ne visi, ne visada to nori daryti ir tai visiškai suprantama. Ir mes tengiamės parūpinti tai, kas yra jiems būtina dabar. Jo labiau į mokyklą išleisti, kiekviena šeima gali paskaičiuoti, kiek kainuoja vaiką išleisti į mokyklą. Vienų patų neužtenka, reikia sportinės avalinės ir visiems šitiem dalykam reikia reikalinės finansavimas. Jisai yra, bet jisai nėra pakankamas. Negaliu pasakyti, kad mano vaikai yra išlepinti, bet jie lygiai taip pat nori telefono ir nori interneto ir
ir nori tų pačių muzikos, ir kad ir tie patys smulkmeniški dalykai, žaidžiant FIFA, nusipirkti abonentą, žaisti, kaip vaikinai vadina, online, bet tai irgi kainuoja, visi šitie dalykai, nors ir maži, kainuoja. Taip, galim sakyti, jie gauna išmokas, kad tai yra 15 eurų per mėnesį, tai nusipirkti tai, ką jie nori. Bet tai irgi, manau, nėra dideli pinigai. Aišku, tas, kad kraujo donorystė neatlyginta, nu taip negali sakyti, nes yra iš tikrųjų ir atsigert gali, ir kažkokių dovanėlių gali gauti, ir yra bilietai į kiną, tarkim, netgi jeigu ten, kad ir puslitriuką kraujo tu paukosi geriems tikslams, jau tau bus bilietas į kiną. Ir vėlgi dabar vyksta tokia labai puiki akcija, kuomet tu netgi ir tą bilietą į kiną gali padovanoti vaikams, tarkim, kuriems, nu, nėra, kurie neturi galimybių tokiems dalykams, kaip net ir į kiną nueiti, ar ne? Tai tas aš dalinuosi gerumu, tu įrašai savo vardą, tai yra toks, na, irgi toks asmeniškas dalykas, įrašai savo vardą, aš dalinuosi gerumu ir meti į tokią gražią urną ir tada tie bilietai keliauja vaikams, kurie po to visi būriu eina, nu vaikams, kurie neturi tėvų arba auga socialios rizikos šeimose. Tai va, labai graži akcija. Šiuo veiksmu donoras gali padaryti du gerus darbus. Tai išgelbėti gyvybę ir tuo pačiu padovanoti galimybę nueiti į kiną vaikams, kurie tokios galimybės neturi dėl finansinių ar kitų sunkumų. Tiesiog žmogus turi pasakyti, kad atsisako savo dovanos ir pasakyti, kad aš dalinuosi gerumą. To užtenka. Tai mieli Lietuvos gyventojai, vilniečiai ypatingai, jūs dabar turite puikią progą ne tik padovanoti kažkam galimybę išgyventi, ne tik sveikatą ir gyvybę, bet galit padovanoti ir šiek tiek likimo nuskriaustiems vaikams, paaugliams gal tokį fainą dovaną naimai, kokį gerą trilerį arba romantinę komediją. Tai pasinaudokit progą, dalinkitės gerumu ir tai jums 100 eurų grįš atgal, patikėkit.